Aš Rusbyra. Tai vyko viename Lietuvos kurorte, tiksliau sanatorijoje. Aš ten ilsėjausi po sportinės traumos, sanatorijoje savaitgaliai salėje vykdavo šokiai, kur pagrinde susirinkdavo pensininkai, bet iš nuobodulio ir aš kartą ten nuėjau. Ir pamačiau ten ją. Toje senukų masėje jie atrodė kaip deivė, ilgais juodais plaukais, liekna, neturinti 40 metų, spėjų protezų ir akivaizdžiai nuobodžiaujanti. Pakalbinau ją, pakviečiau juokais šokiui ir ji sutiko. Šokome, kalbėjomės, pasirodo į darbų ir protinga, ne tik graži. Po keleto šokių, pusiau juokais, pusiau rimtai pakviečiau ją į kavinę, kuri buvo šalia šokių salės. Ten gurkšnojame vyną, atsipalaidavome, daug juokėmės, atmosfera ryškiai kaito. Eidamas vabank pakviečiau ją į savo kambarį pratesti vakaro, nieko gero iš to nesitikėjau, bet mano dideliai nuostabai ir džiaugsmui ji sutiko. Nuėjome, daug netrukę pradėjome bučiuotis. Aš pradėjau ją nurenginėti, bet staiga ji atsitraukė ir man pasakė. Ką pasakė? Ji jam? Jo, va čia yra didžioji intriga. Ką ji jam pasakė? Ir dabar žiūrėkit, jūs turėsit 6 variantus, iš ko rinktis. Pirmas variantas. Ji jam pasakė, aš nekalta, man tai pirmas kartas. Okay. Antras variantas, ji pasakė, stop, aš tau nekokia K. Aha. Trečias variantas, ji pasakė, nu bet tai kaip tu lievai bučiuojas? Ketvirtas variantas, ką jinai pasakė, sako, gal dar turi biškį išgert, nes kažkaip išblaivėjau. Penktas gerai. Variantas, ji pasakė, galiu tau parodyti tik savo krūtis, nes žemiau nesutvarkyta. Ir šeštas variantas, ji pasakė, o tu man rytoj paskambinsi? Wow. Vat ką ji jam pasakė? Ką ji jam pasakė, skambinkit mums jau dabar, 18.30. Kiek mes priimsim banditojų? Tris banditojai. Gerai, laba diena. Labą dieną. Ko vardu? Jonė. Na, Jonė, ką ji jam pasakė? Trečias variantas. Trečias variantas, nu bet tu lievai bučiuojas. Taip. Gerai. Gerai, iki geros dienos. Iki. Dar kažką turim, laba diena. Sveiki. Sveiki, ko vardu? Mindaugas. Mindaugai, garsiai klausot radijo, tai greit sakykit, ką jam pasakė. Aš manau, kad pirmas variantas. Pirmas, kad ji nekalta. Gerai. Pirmas variantas ir... Ir paskutinis skambutis šiandieną šioje rubrikoje. Pasižiūrėkime. Labą dieną, kuo jūs esate vardu? Alio. Ignai, ką ji jam pasakė? Aš manau, šeštas variantas pasakė, ar paskambinsiu rytoj. Gerai, šeštas variantas. Ačiū, Ignai, iki. Nu ką? Nu ką? Pasižiūrėkime, ką ji jam pasakė, ne? Gerai, aš truputį vienu sakiniu tik atsuksiu istoriją, ar ne? Mano nuostaba ir džiaugsmui, ji sutiko. Mes nuėjome mano kambarį, daug netrukę pradėjome bučiuotis, aš pradėjau ją nurenginėti. Stagai atsitraukė ir man pasakė. A, girdi, galiu parodyti tau tik savo krūtis, nes ten apačio labai nesutvarkyta.